Labai diena. Šiandieną kalbėsime apie Lietuvos kaimynės. Ar pameni, kaip išdykęs peliukas keliavo po Lietuvos kaimynės, Baltijos šalis, Latviją ir Estiją? Smalsuolis ir vėl išsirengė kelionę. Nusilaužė dar vieną medžio lapelį ir patraukė į kitą pusę. Kartu su juo šiandien keliaujame po kitas Lietuvos kaimynines šalis. Prisimink kelionės taisyklės. Susikaupti. Atidžiai perskaityti klausimą. Atsakymą rinktis tik gerai pagalvojus. Neatsilikti nuo peliuko. Atidžiai pažiūrėkite ir nurodykite Lietuvos kaimynines šalis. Skrendame į Lenkiją. Kuri Lenkijos vėliava? Trečioji. Lietuvoje gyvena 3 milijonai gyventojų. Lenkijoje 10 kartų daugiau. Tai kiek Lenkijoje gyventojų? 30 milijonų. Įdomu, Lenkijos plotas 5 kartus didesnis nei Lietuvos. Lenkijos sostinė – Varšuva. Lietuva – lygumų ir žemumų kraštas. O Lenkijoje yra ir kalnų. Daugiau nei prieš 400 metų Lietuva su Lenkija sudarė bendrą valstybę, kurios sostinė buvo Krokuva. Didžiausia Lenkijos upė – Vysla. Skrendame į Rusiją. Nurodyk Rusijos vėliavą. Antroji. Kaip vadinasi nedidelė Rusijos dalis, kuri ribojasi su Lietuva? Kaliningrado sritis. 1547 metais Karaliaučiuje išleista pirmoji lietuviška knyga. Pirmąją lietuvišką knygą parašė Martynas Mažvydas. Rusijos sostinė – Maskva. Pažiūrėkite, pagalvokite apie šiuos statinius. Kur yra Maskvos televizijos bokštas, o kur Rygos televizijos bokštas, o kur mūsų Vilniaus televizijos bokštas. Šios kaimyninės šaltinius išteka didžiausios Lietuvos upės – Nemunas ir Neris. Ta šalis – Gudija, Baltarusija. Skrendame į Gudiją, Baltarusiją. Nurodyk šios valstybės vėliavą. Ketvirtoji. Gudijos, Baltarusijos sostinė yra Minskas. Ar esate lankęsi Lenkijoje, Rusijoje, Baltarusijoje? Leidžiamės. Įsivertink, kaip pavyko kelionė. Puikiai, surinkau labai daug informacijos. Peliukas kitas sako, man buvo įdomu, kai ką sužinojau. O trečioji pelytė – pasiklydau ir surinkau mažai informacijos. Pažinkime Lietuvos kaimynės. Nors esame iš skirtingų šalių ir kalbame skirtingomis kalbomis, tačiau mūsų žemė yra bendri mūsų namai. Mūsų supa nuostabūs kaimynės.